Nausėdos reitingas pakilo ne tiek ir jau daug. Ir manau, kad taip, tai buvo tam tikras impulsas dėl to, kad jis paskelbė apie savo kandidatavimą. Bet iš kitos pusės mes aiškiai suprantame, kad tai tikrai dar yra ne pabaiga. Iki rinkimų dar yra labai nemažai laiko. Vėgėlė irgi šiek tiek ūktelėjo, pavadinkime taip, bet vėlgi tai priklausys ir nuo to, kaip toliau jam seksis kampaniją vesti ir atitinkamai tas reitingas gali taip pat svyruoti į vieną arba kitą pusę. Ignas Vėgėlė turbūt ryškiausiai pristatė savo pasiryžimą kandidatuoti, tokio pristatymo neturėjo niekas. Kitas dalykas, aišku, jis turi pakankamai, sakyčiau, tokią stiprią emocinę dedamąją, kitaip tariant, jis įneša labai daug ir emocijos savo kalbėjime, bent jau tame, kuris buvo prisistatant kaip kandidatu ir paskelbiant apie savo kandidatavimą. Kitas dalykas, jau jis pradėjo gana aktyviai savo rinkimų kampaniją, kaip bebūtų. Jau matome tam tikrus ir važinėjimus, vizitus, aktyvesnę kitą veiklą.